Labas rytas visiems, kurie šiuo metu mus mato. Mano vardas Ramūnas Zilnys, mes esam portalo LRT LT studijoje ir šį rytą mano svečias čia yra Vaidotas Valiukevičius iš grupės Verup. Labas. Labas Ramūnai, labas visi. Kaip sekasi? Gerai, pakankamai gerai. Aišku, gal sakyčiau, gal tai va taiva, bet toks jau gyvenimas. Tai auksin, tai žemyn, tai vėl auksin, tai vėl. Šiandien gyvenimas turi būti geras, nes šiandien yra pirmoji vasaros diena, tai noriu tave ir visus su tuo pasveikinti, kad ir kaip į tą vasarą dar būtų nepanašu žiūrint į orus, bet tikėkimės, kad greitai tikroji vasara ateis. Ir kaip įprasta šitoje studijoje, mes kalbame su įvairiais įdomiais žmonėmis ir tų pokalbių metu jūs galite būti ne tik žiūrovai, bet ir dalyviai. Tai jeigu jūs šiuo metu matote mus LRT LT Facebook'o paskyroje, o labai tikėtina, kad taip ir yra, jūs galite, kad būtų smagiau žiūrėti šitą transliaciją, užduoti klausimų Facebook'o komentarų langelyje. Ir vieno klausimo autoriui mes padovanosim puikią dovaną, kurią Vaidotas įsidėjęs į savo švarko kišenę. Ir galbūt netgi mes dabar galim parodyti iš arčiau Vaidotą ir tai, ką jis turi rankose. Tai yra grupės Verup naujutėlis albumas, kuris vadinasi Concrete Flower. Ir beje, noriu pasakyti, kad šitas albumas yra su grupės narių autografais, kurie yra ant nugarėlės šitos kompaktinės plokštelės. Ir dar labai svarbus dalykas. Tai yra kompaktas, kurio jūs niekur negalite įsigyti, niekur negalite nusipirkti, nes mes apie tai konkrečiau papasakosim dar šiandieną. Taip. Tai yra tokia išankstinė pirminė šito albumo versija, kuri yra skirta šito albumo sklaidai. Ji dalyjama Lietuvos ir užsienio žurnalistams, siunčiama radijos stotims ir taip toliau. Bet įsigyti jos neįmanoma. Taip kad jūs galite turėti, galima sakyti, tam tikrą prasme netgi labai kolekcinį dalyką ir džiaugtis juo. Maivytis prieš visus savo draugus, kurie ateis į svečius ir sakyti, va, mes turim Verup albumą su parašais, kurio beveik niekas daugiau neturi. Mes turim kokį gerą pusvalanduką, per kurį pasišnekėsim apie naują albumą, pakalbėsim apie grupės Verup vasaros planus, pakalbėsim apie artėjantį įdomų koncertą, kuris įvyks šį savaitgalį, apie jį irgi norėsiu paklausti. Na, šiaip apie visokiausius gerus dalykus. Taip kad dalinkite šitą transliaciją su savo draugais, galbūt jie irgi nori užduoti klausimų, laimėti šitą nuostabų prizą ir šiaip tiesiog smagiai praleisti šitą pusvalandį trečiadienio rytą. Gerai, Vaidotai. Albumas Concrete Flower, jis dar yra praktiškai visiškai naujas, jisai pasirodė prieš porą savaičių, Eurovizijos savaitę. Ką tau reiškia šitas naujas grupės Verup albumas? Tai nėra pirmas albumas, bet jis vis tiek yra ypatingas. Aš sakyčiau, kad tai yra mūsų... Kaip aš sakau, mūsų gal egzamino išlaikymas, tai yra kaip tiek metų mes dabar kaupėm dainas, jas visaip tenai bandėme ištobulinti ir pagaliau, kai atsimenu, išleidome On Fire, tai jau visi laukia pagaliau to albumo. Ir mes jau galvojom, kad jau vasarą 2020 mes išleisime, bet kaip žinia, atėjo 2 metai pandeminiai, kur buvo sunku užbaigti įrašus, fiziškai tiesiog nueiti įrašų studijas, užbaigti ir taip toliau, nes jas neveikė. Tad... Šitas dabar jau yra pagaliau, kad ei, mes pagaliau išleidžiame, turime, atiduodame žmonėms. Ir labai džiaugiamės, nes šitas albumas, na, tai yra mūsų kaip, nežinau, kiek šitų naujų pradžių, bet aš sakyčiau, kad viena iš naujų pradžių, kada grupė buvo pastebėta labai plačiai ir, na, mums patiems tai yra kaip įrodymas, kad ei, Lietuva gali būti pastebėta. Mhm. Visas albumas yra anglų kalba, nėra nei vienos lietuviškos dainos, na, ateity tikiuosi, kad ar bus lietuviškų dainų, mes esam truputėlį kalbėję. Be abejo, taip, bus, bet į šitą kol kas suėjo angliškos. Mhm. Ir neslėpkim to, šitame albume skamba iki šiol žymiausios grupės Verup dainos, nes yra mažiausiai 2 dainos, kurios turėjo būti Eurovizijoje. Viena iš jų skambėjo Eurovizijoje, tai Discotech nuskambėjo Eurovizijoje, o taip. Fire, kaip visi mes žinom, tai yra truputėlį kita istorija ir ji šiek tiek liūdna, bet nu, ji liūdna daugelį atlikėjų, kurie neišvyko į Euroviziją tais metais, kai nutiko pandemija ir Eurovizija buvo atšaukta. Yra On Fire, yra Discotech, yra Love Is All We Got, yra Let's Get Naked, tai yra naujausias jūsų vaizdo klipas ir naujausias jūsų singlas. Yra ir dainų, kurių mažai kas girdėjo iki šiol arba niekas negirdėjo išskyrus jūs. Tikrai taip, yra ir dar Oh My Godable, kurią galima rasti jos videoklipą, bet tie. Yra mano džemperio parašyta taip pat. Taip, Oh My Godable, labai, labai geras šitas džemperis, aš sakyčiau. Nenusidėvi, tu prasme, aš jį nešiojau kas antrą dieną, aš su juo vaikštau, aš su juo miegu. Jis tikrai kokybiškas, vat, nes mes stengiamės net ir savo atributiką. Atributiką padaryti irgi kokybišką. Bet kalbant apie albumą, apie dainas, taip, tai čia yra iš viso 10 dainų šitame albume ir mes bandėme irgi įdėti tokias dainas, kurios mums yra artimos širdžiai, taip pat yra 2 lėtos dainos, nes visi įsivaizduoja vis dar kažkaip labai dažnai, bent jau įsivaizduoja, kad mes turime tik tai greitas dainas groti ir šokinėti. Ne, mes čia parodom savo ir kitokį veidą su lėtom dainom, Running From Myself ir She Lives Here, tai tikrai, beje, šitą albumą galima
pasiklausyti visose muzikos platformose internete nemokamai, tad tikrai visi gali eiti ir klausyti jo. Mm-hmm. Ir dar paminėkim tokį dalyką, kad šitam albume yra nutikęs toks keistas daiktas, kur grupės Verup fanai tikrai turėtų atkreipti tai dėmesį. Ten dainuoja ne tik tu šitam albume iš grupės narių. Yra viena daina, kur dainuoja žmogus, iš kurio mažiausiai gal kažkas tikėjosi dainavimo, bet čia toks gal vidinis mūsų juokelis, nes jisai toksai kukliausias, kartais atrodo grupės narys koncertuose, vaizdo klipuose, bet Robertas dainuoja. Taip, Robertas mūsų būgnininkas dainuoja paskutiniai dainuoja, kuri vadinasi Multiply. Tai tiesiog todėl, kad mes iš tikro Robertas yra labai kūrybingas žmogus ir groja ir bosinė gitara, ne vien būgnais, ir gitara, ir sintezatoriais, ir įdainuoja melodijas. Tad mes nusprendėme, jis atsiuntė vieną demo, prie kurios mes dirbome, bet jisai savo atsiuntė versiją. Kaip jisai girdėtų, kokia ten būtų melodija? Ir aš paklausiau ir sakau, Robertai, bet jinai labai gerai skamba su tavo balsu. Gal padarykim tokį kaip duetą, tu dainuoji vieną dalį, aš dainuoju kitą dalį dainos. Sakau, tai va, tai ir pasibandėm. Tai buvo, ir Robertui buvo taip, o, a, tikrai? Kaip čia dabar? Tai sakau, nu taip, nueisi prie normalaus mikrofono, įdainuosim ir tegu būna albume. Tai labai džiaugiuosi šitą Robertu ir šitą dainą. Gerai. Dar vienas dalykas, kurį reikia paminėti, kad šitame albume daug kūrinių susijusių vienai par kitaip su nuogumu. Pasismaginkim šitą, nes yra daina Let's Get Naked, kurią jūs tikriausiai matėt, girdėjot ir matėt vaizdo klipą ir ten labai ekstravagantiškas vaizdo klipas ir šiaip kūrinys, filosofinis apie apsinuoginimą. Skaitydamas, ką grupė Verup parašė apie šitą albumo dainą, supratau, kad yra dar vienas kūrinys, kuris yra susijęs su buitiniu nudizmu. Ir tai yra su tavo apsilankymo nudistų pležė susijusi daina. Taip. Tai yra daina She Lives Here. Šita istorija, iš tikro, jinai, jo, gal atrodo iš pradžių, kad skamba. Na, aš bandau tiesiog truputėlį gal mėtyti jo kelius, bet iš tikrųjų tai yra istorija, kaip tu nuėjai, pasakykim tiesiai šviesiai. Ir aš žinau, kad mes čia kuriam antraštės šiuo metu, bet čia apie tai, kaip Vaidotas nuėjo į paplūdimį ir Fuerteventūrai. Taip, Fuerteventūrai aš gyvenau vieną mėnesį, buvau išvažiavęs tiesiog vieną mėnesį pagyventi ir ten atrasti save, pabūti su savim, suprasti save ir pakurti dainas. Pirmą kartą man tai buvo solo kelionė, kur aš važiuoju iš visai nežinomą vietą, visiškai vienas, aplinkui nieko, jokių pažįstamų ir nieko nelabai žinau ar susitiksiu. Tai nuvažiavau vieną miestelį, kuris garsėja gražiais paplūdimiais ir buvo labai karšta ir aš norėjau nueiti į išsimaudyti, bet dėja nebuvau pasiėmęs maudymosi kelnaičių, dėl to galvojau, bet buvo žiauriai karšta. Tai tiesiog gerai galvojau, eisiu į nudistų pležą. Nuėjau į nudistų pležą ir tiesiog mane pagavo, čia iš pradžių ta istorija atrodys tokia, ai, koks jisai, čia kažkoks keistas. Išdykelis. Išdykelis, bet istorija netaip po to nesivanguriuoja, kad aš pamačiau Ispanę, todėl kad girdėjau, kad ne ispaniškai kalba ir ispaniškų gimė merginą, kuri tiesiog atrodė, kad jai dabar siesta ar kažkas ir pietų pertrauka. Ir jinai tiesiog viena žaidžia su bangom, bet taip kaip vaikas, žinai, nu kaip vaikystė, jau čia suaugusi jauna moteris ir man taip buvo gražu, kad jinai žaidžia su tom bangom, todėl kad jinai nesidairo, kas ją žiūri, ar jinai čia kaip čia atrodo ar kažką, jinai tiesiog džiaugiasi gyvenimu. Ir mane tai labai palėtė, aš tiesiog žiūrėjau ir galvoju, o geras, o mes tokie šiauriečiai, žinai, aš ten pats sėdžiu toksai ant to smėliuko, kažkoks vis tiek nepatogiai. Ir aš žiūriu į tą laisvą žmogų ir galvoju, kaip mes šiauriečiai skiriamės nuo tų pietiečių. Ir jinai vėliau ten savo kalbasi garsiai telefonu su kažkuo, ten su draugiam juokiasi ir staiga aš po to savo sėdžiu, savo žiūriu tą jūrą ir staiga jinai prieina ir sako, gal turi ugnies. Sakau, ne. Ir man buvo keista, kad jinai vėl tokia pat, nu, va, taip kaip gimus, tokia vat prieina ir jinai net nesigien. Tiesiog, gal turi ugnies? Sakau, ne. Tai nuėjo pas kitus, pasiskolino žieptuvėlį, taip toliau. Ir aš po to nueidamas tiesiog paklausiu, sakau, kodėl tai mane iš karto angliškai kreipėsi? Nes mačiau tave Euroviziją ir balsavau ir iš tikrųjų labai smagu tave sutikti šiandieną. Šiaip, iš tiesų, žinok, tu bedrabuši irgi atrodai visai taip pat gerai, kaip to Eurovizijos sceną, tai va, tai jau nusprendžiau pažiūrėti iš arčiau. Gerai, aš jau jokauju. Bet jinai sako, tu nepanašus į Ispaną ir viskas. Ir mes taip įsiskyrėm daugiau, nes niekados nesusikirto mūsų keliai, bet aš parašiau dainą. Ir ta daina nėra nei apie meilę, nei apie romantiką kažkokią, tai yra daugiau apie tai, kad mes kiekvienas net nežinotume, nes jinai net nežino, kad jinai turi dainą. Kad mes galime kiekvienas vienas kitą įkvėpti, nesvarbu, kokiam tu pasaulio gale esi. Ir kad mes vienas su kitu labai susiję. Ir apie tai, kad nenuvertinkim savęs, kad mes gal nieko negalim padaryti kitam arba padėti kitam. Galime, mes
kiekvieną savo gyvenimo dieną mes įkvėpiam kitą žmogų kažką dar daryti. Mhm. Tu nepasiėmė jos telefono numerio arba Facebook'e, nors jis turi žalio supratimo. Jis neturi žalio supratimo, kad jos įkvėpta daina yra grupės Verų albume ir skamba, ir priminkim, vadinasi tą dainą. She lives here. Ji čia gyvena. Bet tęsiant nudistų paplūdimį temą, aš dar trumpai. O tai buvo pirmas tavo kartas nudistų paplūdimyje? Ne. O Lietuvoje tu vaikštai nudistų paplūdimis? Anksčiau vaikščiodavau, dabar kažką, jeigu atvirai, tai praeitais metais ėjau, bet supratau, kad daugiau neįsiu, nes tie pakelti telefonai, kai kada yra kitų rankose ir taip toliau. Kai esi turbūt žinomas žmogus Lietuvoje, mažoje šalyje, ir eini nudistų pležą ir tie pakelti telefonai varo streso šiek tiek. Reikėtų uždrausti telefonus. Nors nieko čia blogo nėra. Nu, absoliučiai ne. O ką čia pamatys? Pamatys nuogą žmogų, bet kažkaip. Nežinau. Nesinorėtų, kad jis klistų per portalus kažkur tai taip toliau. Nežinau, aš gal turbūt dar visą to šiaurietiško kuklumo turiu. Mhm. Tai dėl to. Bet Fuerteventurai, kas nutinka Fuerteventurai, tas lieka Fuerteventurai, skirus tai, kad paskui patenka į dainą ir jos klausosi visa Lietuva ir daugybė žmonių kitur irgi. Kalbant apie šitą albumą, pirmiausia, tai pabrėžiama yra, kad jis yra brandintas 4 metus, nes išėjo tokia pauzė, nes jūs įrašė dainą On Fire, dar prieš tai albumas šiek tiek seniau buvo pasirodęs jūsų. Yes, I do, tas tik tai. Tai per tokį laiką aš pasakysiu taip, dažniausiai tie albumai būna gana eklektiški, kai atlikėjai tiek laiko tas dainas renka, turbūt krūva dainų atmeta, krūva dainų netinka, arba atidedama kitiems geresniems laikams, kitokiems projektams. Šitas albumas yra eklektiškas ar jisai vis dėlto tavo akimis yra vientisas? Labiau vientisas, todėl kad mes, kai atsirinkome dainas, tikrai teisybė labai daug buvo atmesta dainų, bet kai atsirinkome, mes jas vėl iš naujo žvilgterėjome ir pasižiūrėjome, kas ar jos skamba taip, kaip dabar mes norime. Tad mes padarėme, atrinkome, atšviežinome ir sakome, viskas va, tai yra tai, kaip mes norime, kad skambėtų. Uhum. Ir primenu, kad jūs galite Facebook'e komentarų langelį iš tos transliacijos užduoti klausimą Vaidotui iš Verų ir laimėti šitą puikų naują grupės Verų albumą Concrete Flower. Ir dar tiksliau, jo versija, kurios neįmanoma nusipirkti niekur, galima ją tik tai gauti dovanų. Vienas iš jūsų tokią puikią dovaną šiandieną gaus. Vienas iš klausimų yra labai paprastas, bet jį Ignas mūsų žiūrovas užduoda, kas įkvėpė šiam albumui. Čia apskritai turbūt labai gera tema pakalbėti truputėlį ir apie jo pavadinimą, apie jo koncepciją, nes gražus pavadinimas angliškai, lietuviškai Concrete Flower reiškia... Betono gėlė. Aš asfalto būčiau sakęs, bet iš esmės, gėlė ant asfalto, gėlė ant betono. Taip. Ne konkreti gėlė, o betono gėlė. Ir jinai turi irgi keletą reikšmių, šitą sumanimą, šitą koncepciją, šitas pavadinimas. Aš skaičiau jas jūsų pranešime, iš esmės, tai ką reiškia, kodėl betono gėlė? Tai čia iš tikro pavaizduotas gėlė iš viršaus, kuri prakerta betoną. Ir tai yra apie, nes kiekvienas augalas, taip pat kaip ir gėlė, jinai turi savyje labai didelę jėgą, nes gali prasiskverbti pro betoną, pro asfaltą. Mes matome tikrai daug, kur dabar taip gražiai sužydėjusių augalų. Tad mes esame kaip ta gėlė, kuri pro betoną prasiskverbė. Pirmas betonas tai buvo apie mūsų amžių. Apie tai mes ir dainavom su On Fire, kad tikrai ne vienas mums sakė, kad jau, oi, vyrai, jūs jau visą savo pragyvenot, kur turėjote būti pasirašę ten su leidybininkais ir kad jau jums viskas, jūs jau per seni, kad kažką pasiekti. Mes šitą pramušėm. Po to buvo kitas dalykas, kad apskritai apie Lietuvą kalbėjo, kad niekam jinai nebus įdomi ir pasaulis net nepažiūrės į tą Lietuvą truputėlį. Tai irgi pramušėm. Ir dar vienas, mes be abejo esame dar vis ta karta, kuri vis dėlto vaikystėje buvo Tarybų Sąjungoje gimė, tad mes jaučiamės, kad mes iš tos sąjungos, iš tos Tarybų Sąjungos išėjome ir irgi pramušėm šitą kartu su visa Lietuva šitą betoną. Mhm. Ir dar vienas dalykas, labai gražus viršelis, man dar vienas yra toksai konceptualus sprendimas, nes prie viršelio prisidėjo ir kompanija iš Taivano, jeigu aš teisingai žinau. Tai taivanietis piešė šitą visą viršelį ir tai yra gražus simbolis, kad jie irgi truputėlį bando pražysti ir prasiskverbti pro betoną didžiosios vienos šalies, kuri bando juos palaikyti. Ir paminėkim, kad tavo draugė prižiūrėjo irgi kūrybinį procesą truputėlį viršelio, ar ne? Taip, jinai prie daug ko prisideda. Man atrodo, kad antrosios pusės labai dažnai prisideda prie mūsų palaikymo arba ko tik tai gali tuo
tuo padeda. Tik perklausiu tą istoriją apie dainą ir apie Ispaniją, kuri nuoga prie tavęs prie Fuerteventuroje ir tu paskui parašė apie tai dainą, tu jai papasakojai prieš išleisdama šitą kūrinį. Tai žino. Tai, bet čia yra ne, aš kaip sakau, čia nėra kažkokia apie kažkokį ten meilę, aistrą. Čia yra apie laisvę. Čia yra visiškai apie laisvę ir apie tolimą salą. Ir tos laisvės reikia labai mokintis visiems. Nes mes tokie susikaustę būname, labai daug apsirengę ir tokie bijom net parodyti ne vien savo kūną, bet bijome parodyti ir savo charakterį tikrą ir savo tikrąją nuomonę. Ir na, aš tai tikrai kviečiu visus paklausyti tos dainos ir apskritai atsipalaiduoti. Mhm. Taip, Benas klausė mūsų žiūrovas, primenu dar sykį, nes gal tik kažkas tik dabar prisijungia, kad dalinkite šitą transliaciją, uždavinėkite klausimus Facebook'e komentarų langelėje, vienam iš jūsų padovanosim Rūpo albumą su autografais. Benas klausė, ar buvo kažkoks kitoks albumo viršelio dizaino variantas? Irgi geras klausimas, kartais pasitaiko tokių dalykų, kad atsirinkinėjai iš kelių kažkokių tai sumanimų ir galvoji, kas tiks labiausiai. Buvo idėja tiesiog, čia irgi iš karto šauna į galvą. Jūs turite ryškų įvaizdį, turite ryškius taip. Kostiumus, taip toliau. Nebuvo svarstama nei vieną minutę grupės susitikimuose, o gal tiesiog labai gražiai mūsų nuotrauką? Tai buvo iš pat pradžių, nes tai yra vienas iš lengviausių dalykų, turbūt. Bet ne, mes nusprendėme, kad tai turi būti kažkaip sueiti visos dainos į vieną konceptą. Mes išsirašėme tai, apie ką tos yra dainos, apie ką mes dainuojam visam albume, ką mes norim pasakyti. Tai buvo kitoks dar vienas du piešinius mums padarė. Tai bet vienas netiko, kitas tiko. Tai vienaip ar kitaip tai būtų kažkas panašaus į tai. Ir dar norim pasakyti vieną dalyką, tuo labiau, kad vienas iš mūsų klausytojų irgi klausė, žiūrovų klausė. Čia yra kompaktinė plokštelė, tai dar nėra galutinis variantas, kaip atrodys pardavime esantį kompaktinę plokštelę. Tai kompaktas taip. Bus, nepaisant to, kad dauguma žmonių dabar telefonuose muzikos klauso. Taip, bet labai daug kas vis tiek nori ir kiti perka tiesiog kompaktą. Man net buvo keista, kad perka kaip, žinai, kaip suvenyrą. Atvirutė. Kaip atvirutė. Net nebeturi grotuvo namie arba kompiuterį. Taip, jie klausosi per, žinai, savo telefonus, bet vat, jiems tai reikia. Dėl to mes darome tikrai gražų su knygutė, su visais aprašymais kompaktą, kuris po 3 savaičių, man atrodo, bus. Ir dar bus vinilinė plokštelė, bet žinai, ta dabar situacija. Na, tai čia dabar 9 mėnesius laukti reikia, kol fabrikuose atsirasti. Tai vasaros pabaigoje, vienas pradžioje bus vinilas. Taip. Pirmasis verų vinilas. Taip. Smagu. Ar taip smagu? Dzin, nes patefono tu... Aš turiu. Ai, turi, puiku, gerai. Ne. Na, čia buvo Daddy Was a Milkman per savaitę šitoje studijoje, tai sakė, dabar jau turiu, bet šiaip tai... Patefono aš turiu man... meluoju dabar. Man pas mano tėtį yra ir sakė tėtis, kad gali pasimti, bet žinau, kad ten reikės keisti ir datėlį ir viską, nu, tai... Tai pusiau turi, pusiau ne. Bet manau, kad kai turėsi savo vinilą, Verup vinilą, tikrai turėsi ir patefoną, kuris veiks ir gros garsiai. O, kokį gerą komentarą rašo Virginija, mūsų žiūrovė. Sėkmės, te visada šviečia saulė ir skamba jūsų Verup dainos, klausimų neturiu. Virginija, tai ačiū už palinkėjimus, būtumėt turėjus klausimą, galbūt būtumėt laimėjusi Verup albumą. Ačiū Virginijai. Dar vienas mūsų žiūrovas rašo, geras, Robertas dainuoja, super, pagarba. Žmonės, matai, nustebė, žmonės fiksuoja, kad taip, Robertas... Taip, per koncertus visi prisideda prie mūsų pritariamųjų vokalų ir Mantas, ir Robertas. Tad, pavyzdžiui, per Euroviziją tai irgi jie turėjo dainuoti ten visus kartu back vokalus. Tai o išleisite scenos priekį Roberto per šitoj dainoj dar kažką? Dabar sprendžiu, mes ruošiame didelį savo koncertą šitoj kaip ir albumo Liepos 20 dieną, čia bus Lukiškių kalėjime Vilniuje. Labai gera vieta apie Concrete Flow, apie prasiveržimą. Betonas, visa kita. Taip. Tai bus Liepos 20-ąją, mes ruošiame labai didelį koncertą su visom įdomybėm ir pamatysite, kaip ten Robertas pasirodys. Liepos 20 dieną pasižymim kalendoriuose. Apie dar vieną įdomų koncertą tuoj pakalbėsime, bet prieš tai atsakykime tuos klausimus, kurie daugam kyla. Denisas klausė, ar bus koncertas Klaipėdoje? Yra kažkoks planas vasarą Klaipėdoje? Aš turiu pasižiūrėti, aš žinokit... Jūs matot, ar ne viską galite ir skelbti. Čia dar vienas dalykas. Gerbiami žiūrovai, reikia pasakyti, kad atlikėjai turi savo tam tikrus irgi planus, kur pirmą paskelbėm tokį koncertą, anokį, po to pažiūrėsim, po to taip toliau. Aš žinau, kad mes tikrai kalendorius... Link jūros važiuosit kažkur. Taip, ir kalendorius tikrai stipriai pripildytas ir dar pildosi. Tad mūsų noras yra aplankyti tikrai labai daug Lietuvos, todėl kad per praeitą vasarą mes taip ir nespėjome daug jos aplankyti. Na, spėjom, bet ne visur. Tad norisi šiais metais aplankyti kuo daugiau. Gerai, ir tuo pačiu klausia Aidas, ar bus koncertas Šilalėj. Jūs buvę Šilalėj gyvenime kada nors?
Aš buvau. Aš tai manau, kad aš nebuvau. Aš, bet aš nevairuoju automobilio, dėl to aš netiek daug esu. Aš esu, bet gal labai trumpai esu buvęs. Bet groja Šilalėj? Nesu. Aš žinau, kad Šilalėj turėtų būt irgi. Opa, Šilalė, fiksuojam, užsirašom ir einam į koncertą. Taip, Gabrielė, su klausimu, kuris neabejotinai turėjo nuskambėti, aš būčiau nustebęs, jeigu jo nebūtų čia atsiradę. Ačiū už visus puikius pasirodymus ir Lietuvos garsinimą, palinkėjimas jau toliau visada būti on fire. Klausimas, ar Eurovizijoje dar tikėtina jūs kada išvysti? Vaidotai, pakalbėkime apie šitą klausimą. Ne, realiai tikrai galiu pasakyti, kad mes nesakome ne, bet tam reikia kažkaip subrandinti tą idėją ir eiti labai stipriai pasiruošus. Ir aš suprantu, kodėl lietuviai to klausia ir daugelis, ne vien lietuviai, todėl, kad Eurovizija yra labai didelė platforma, ne muzikinė. Jeigu čia taip, nu, nenoriu daug įsiplėsti, bet, o kai tu sako, tai kiek jūs ten galite apie tą Euroviziją kalbėti? Atsiprašau, 200 milijonų taip, žmonių. Na, gerai, šiais metais buvo statistika, matau, 195 ir kažkas tokio, bet Eurovizija yra... labai pakilo internete, taip. Sprogo visiškai tik tokia, visose kitose, tai Eurovizija yra labai didelis dalykas ir iš tiesų... Nėra didesnės. Nėra didesnė muzikinio renginio pasaulyje. Taip, visokie taip. MTV apdovanojimai ir taip toliau pagal skaičius. Jie žemiau. Tiesą sakant, netgi Grammy nusileidžia ir jau globaliai žiūrėsime, tai netgi smarkiai nusileidžia. Bet atsiprašau, aš pertraukiau. Taip, tu teisingai labai sakai, tai dėl to mes Lietuvoje apskritai neturime kitos platformos arba kito prieimo, kaip muzika eksportuoti užsienį arba parodyti užsienį. Čia yra didelė problema, su kuo mes susidūrėme dabar. Tai yra, kad na, Lietuva neturi kitų kelių. Jūs pasižiūrėkite į visus atlikėjus, kurie kažkiek sužibėjo užsienyje. Jie vėliau neturėjo kelio kaip toliau žibėti tenai. Ir niekas toj dar kelio netrado. Dėl to mes bandom atrasti tą kelią. Gali būt, kad nepavyks. Tokia yra tiesa. Ir aš ką noriu pasakyti visiems žiūrovams, kas yra, man atrodo, labai svarbu, supraskite, kad jau čia ne talentuose esmė. Lietuvoje talentų yra pilna ir talentai kiti net didesni negu užsienyje. Sukuria nuostabius kūrinius, pasaulinio lygio kūrinius. Tik tai, kad nėra tos platformos, nėra net politinės jėgos, politinio požiūrio, kad įrašytų į savo eksporto, Lietuvos eksporto, įrašytų vieną eilutę muziką. Švedija tai pasidarė. Ir žiūrėkit, kaip Švedija po kiek metų sprogo. Lietuvoje to nėra. Tiesiog nėra. Va, tu pasirodai truputėlį ir po to viskas. Ir tau yra stopas. Tai čia yra didelė problema su Lietuva. Ir aš labai manau, kad iki savo gyvenimo galo mano vienas iš tikslų bus kažkaip praplėsti šitą, nebūtinai savo, bet praplėsti galimybės mūsų muzikantams, kad jie tikrai galėtų eiti toliau, todėl kad aš matau, kad čia yra labai didelė problema ir reikia politinio kažkokio sprendimo. Mm-hmm. Bet tu žinai, bet visada yra galimybė eiti į Seimą. Įsivaizduoji save kultūros ministru? O tarp kitko, niekas gal rimtai ir neklausia. Įsivaizduoji save kada nors politiku? Aš to galiu labai daug duoti pavyzdžių, bet žmonės turbūt neturės laiko net klausytis, bet ten nuo australų grupės Midnight Oil, kuri buvo labai garsi 80-aisiais ir jos vokalistas, man atrodo, buvo tapęs tuo, kas yra Australijoje atitikmuo aplinkosaugos ministro, iki daugybės kitų, kurie įvairiose pasaulio šalyse paskui. Jeigu aš matyčiau, žinai kaip yra, jeigu aš matyčiau tikrai, kad bus tai padės tikslui pasiekti, reikėtų pagalvoti, todėl kad politika nėra kažkoks blogas dalykas savaime. Ne. Tai nes kiti sako, oi, politikas, tai jau viskas. Ne, tai nėra blogas dalykas. Bet ten bus daug darbo, aš mėgstu dirbti. Nežinau, čia tavo geras klausimas. Konkretaus plano nėra, šiuo metu tavo galvoju. O esi sulaukęs, kad nors pasiūlymo iš politinės partijos? Jūs ne, tai tiesiog visą laiką yra. Savivaldybių rinkimus, Seimo rinkimus, į sąrašą? Ne, į sąrašus ne, bet kad groti pas visus ir tenai prie to, kad būtų prirašytas jų vardas, tai be abejo buvo, bet mes stengiamės taip ramiai žiūrėti. Kaip pats kandidatuosiu, tai visiškai aišku, kas už nugaros tavęs plakate su tavimi. Taip, Vaidotai, taip, daug visokiausių palinkėjimų, prašymų, va, kiti miestai prabūdo, Eugenijus rašo, Biržų taip pat neaplenkite, neaplenksit jūs Biržų. Biržose esi buvęs. Taip, labai, labai yra gražu. Aš visai nesenai pabuvau pirmą kartą truputį ilgiau. Taip, ten labai yra gražus miestas. Labai aš buvau nustebęs, tiesą sakant. Labai, labai gražu Biržose. Ir jų pilis, ir po to dar dvaras perėjus tą ilgąjį tiltą. Jo, labai gražu Lietuva. Man labai patinka po Lietuvą pavažinėti ir nebūtinai su koncertais, bet ir taip tiesiog pasižiūrėti, pašmirinėti, kokią mes turime gražią Lietuvą. Nu, su gražiais sutvarkytais miesteliais. Mhm. Taip, kokia buvo pagrindinė, mes dar prie Eurovizijos sugrįšim, bet aš jau pradėjau vieną klausimą skaityti tai mūsų žiūrovo. Kokia buvo pagrindinė mintis su šiuo albumu? Ar norėjot kažką įkvėpti, padrasinti, o gal kažkas kito buvo jūsų mintise? Mes
sakome ir net albume bus parašyta, ten jau vis yra kuris maketas, kad šitas albumas yra skirtas žmonėms, kuriems reikia įkvėpimo, kuriems reikia motivacijos, kurie nori judėti priekį, bet gal kol kas jiems yra sunku. Mes tikrai šitus žmonės labai suprantame ir norime, kad šitas albumas būtent įkvėptų judėti priekį ir gyventi pilniau. Taip. Puikiai. Labai gražus apibendrinimas. Grįžtant prie Eurovizijos dar trumpam. Jūs šiais metais joje apsilankėte, taip. Nes buvote pakviesti į Turiną pagroti Euroviziniam koncerte, kas turbūt reikia trumpai paaiškinti kontekstą mūsų žiūrovams. Irgi kiekvienais metais aplink Euroviziją dar vyksta labai daug kitų renginių ir Eurovizijos gerbėjai daro vakarėlius, susibūrimus, koncertus, kur atvažiuoja ankstesnių metų dalyviai. Iš įvairiausių metų būna, kad atvažiuoja 2004 metų atlikėjai iš kur nors, atvažiuoja 2021-2015. Jūs koncertavote su tokiais norvegais Kaino, kurie irgi aukštai buvo lentelėje prieš keletą metų. Ir labai smagiame klube, kuriame tarp kitko aš tą vakarą negalėjau būti, nes tai buvo kaip tik tas vakaras, kai vyko Monikos Liu pasirodymas pirmam pusfinalį. Bet po to aš apsilankiau po poros dienų tenai ir ten iš tiesų labai šaunus klubas Hirošima Mon Amour, kuris šiaip yra garsus Italijoje, nes ten labai daug gerų atlikėjų, elektroninės muzikos groja ir taip toliau. Mm-hmm. Taip pat jūs buvot prie Eurovizijos arenos, padalinot keliems laimingiesiams savo kompaktų, kurie ten spėjo jūs pamatyti, užsukot ir į pačią areną. Taigi meilė tam tikra Eurovizija išlikusi. Jau nekalbant apie tai, kad tu skelbėjai balsus Lietuvos šiais metais taip. Komisijos ir rodė visus tos judesius, nuo kurių arenoje pakilo iš karto triukšmas, nes žmonės prisiminė. Kaip smagu, kad prisiminė, nes man iš karto pakilo arena, sakė, kad girdėjo. Nes aš negirdėjau. Iš karto arena visą suošė, kai tu pradėjai rodyti tuos legendinius Verup firminius judesius. Tai kaip ir būtų, kažkuria prasme, sugrįžti po kažkiek laiko būtų, ko gero, tai nebūtų niekam netikėta, sakykime taip, ar ne? Nes šiais metais mes matėm Mahmūdą iš Italijos, taip. Kur dabar kalbėkime atvirai tiesiog nuostabaus grožio daina, man atrodo, ir aš manau, kad jinai būtų buvusi aukščiau lentelėje, jeigu Italo Mahmūdo muzikinis partneris Blanko scenai būtų stipriau jautėsi su vokalu, nes nu, jisai buvo. Akivaizdžiai susijaudino ir tai buvo labai jautėsi. Kitas pavyzdys yra daug yra pavyzdžių, nuo Aleksandrio Rybako, kuris net laimėjo Euroviziją ir po to bandė dar sykį, iki tos pačios Švedės Karolos, kuri laimėjusi Euroviziją, paskui vėl tenai vyko, netgi laimėjo atlikėjai, sugrįžta paskui, nes pajunta tą didelę trauką ten vėl pasirodyti. Aš sakyčiau, kad gal nedidelė trauka pačiam renginiui, kiek vėl kaip mes turim, visi muzikantai gyvena iš masės žmonių. Reiškia, nes jeigu kuo didesnė masė praklauso, tuo tada kažkaip tu gali lengviau kvepuoti ir lengviau gyventi. Tad man atrodo, kad tai yra sugrįžimas dažnai būna dėl to, kad vėl save priminti, kaip ir jau kalbėjome, tai yra didžiausia platforma, didžiausias muzikinis renginys pasaulyje. Tai taip. Tai būsite dar Eurovizijoje, ar ne? Nesakome, ne, bet nežinau, kada tai galėtų būti ir kaip. Nes turėjo ne vieno rimto grupės pasitarimo, kur būtumėt galvoja, gerai, mūsų dar ta banga prisimenama, jaučiama, tai reikia kitais metais bandyti, per daug nelaukti. Ne, mes nesuplanavę dabar tų metų, gal tiesiog pasižiūrėsime, ką mes turime iš kūrinių ir link kurios pusės mes judame ir ką mes norim pasakyti, nes visą laiką man bent asmeniškai yra svarbu, ką aš noriu pasakyti, kodėl aš ten einu. Taip, kai kada man sako, tai tu žiūrėk į viską paprašiau, čia tiesiog graži daina ir kažkas, nu, man neina taip, aš turiu suprasti, nors ir ta graži daina, bet ką jinai dar po savę turi, ką jinai paliks, kiek jinai turi tų sluoksnių, ar tik tai vieną, kad aš ten va pasirodau, pamirksiu su akim į kamerą ir viskas, nu, man taip neįdomu, nes nu, mano dar noras daryti tai, ką aš noriu pirmiausia, o po to, nes aš jau ir daug metų dariau nelabai, ką aš noriu. Tai jau ačiū, man nenoriu grįžti į tą pačią vietą. Dabar noriu daryti, ką aš noriu ir tuo pačiu pritraukti prie to kitus klausytojus. Jūs viešai rodėt palaikymą Monikai Liu ir netgi sugrojot akustišką jos dainą, tai buvo patalpintoje internete. Na, šiek tiek praėjo laiko, turbūt aš kadangi tavęs nesuklausęs jokiame eteryje to, ką apskaitai manai apie mūsų šių metų pasirodymą ir... Aš labai džiaugiuosi ją, nes Moniką pažįstu truputėlį iš anksčiau, ne nuo dabar. Tai aš ir galvojau, kad labai gerai, kad jinai išvažiavo, todėl kad čia yra muzikos konkursas ir jinai jau turi, ir aš labai noriu, kad Lietuvos muzikantai gautų tą šansą būti išgirsti.
ir jinai buvo išgirsta, ir jinai praėjo ir į finalą, nors kai kurie tikrai labai skeptiškai žiūrėjo ir galvojo, kad net nepraeis. Na, aš kažkaip jutau, kad vat, pas ją viskas gerai buvo to, kad, kad jinai skleidė gerą energiją ir jinai labai puikiai atrado save, kaip save pateikti. Tas yra labai svarbu ir manau, kad tai įtikino daugelį žmonių, nors ir nesuprato nė žodžio, ką jinai dainuoja, bet kad už ją balsuot. Ir aš labai tikiu, kad jai toliau puikiai seksis. Ir gal net paskutinis dalykas, nors ir daugiau klausimų yra apie Euroviziją, tai gal dar keletas bus klausimų apie tai, bet po savaitės į Lietuvą atvyksta Måneskin, italai, kurie taip gros Vilniuje, ir čia tu suprasi, ką aš dabar noriu pasakyti, nes įsivaizduok, šiais metais užkulisiuose prie jų niekas net negalėjo prisiartinti. Jie pasirodė labai trumpai, praėjo koridoriumi į sceną, buvo krūva apsauginių, kurie dangstė telefonus žmonių, kurie bandė nufotografuoti arba nufilmuoti, ir jie ten tiesiog nuėjo. Ir tiesiog niekas nematė, kaip jie ten išėjo. Mes visi prisimenam, kas buvo pernai Rotterdame užkulisiuose, kai tu galėjai ten stalo tenisą su jais žaisti, ir tiesą sakant, jie ten trindavosi aplinkui, niekas ten per daug juos nežiūrėjo. Tuomet labiau su Barbara Pravi visi bandė draugauti, kuri visiems atrodė konkurso favorite, bet surrealu šiek tiek žiūrėti, kas dabar darosi su šita grupė. Ai, ne, man labai normaliai. Aš galvoju, kad yra tam tikros stadijos ir kad jie, na, kaip čia, su jais susiemė rimti vadybininkai pasaulinio lygio, ne? Ir tiesiog dirbama su jais. Aš reikėtų jų pačių paklausti, kaip jie jaučiasi. Man atrodo, kad jie jaučiasi. Bet tu prisimeni juos kaip gana. Jūs ten paplepėjot po finalo, aš atsimenu, ir ten buvo, ir ten jie sakė, kad Lietuva viena iš mėgstamiausių dainų, Lietuva ir Ukraina, taip toliau. Taip. Patys paprasčiausi žmonės planetoje. Patys paprasčiausi ir bandė vėl tą daryti jo visi ir rodyti merginai geriausiai pavyko. Viktorija taip jinai darė, šitą galiu paliudyti, irgi pats mačiau šitą jūsų judesį. Jo, tai va, tai. Bet jie ir liko tokie paprasti. Aš tik tai linkiu jiems gal taip pasakyti, kad nepervargtų, nes kol kas tas didelis koncertų kiekis ir visur pasirodymai, manau, kad pervargimą tikrai neša. Tai aš labai norėčiau, kad jie neperdegtų, kad vadybininkai apie juos pagalvotų ne vien kaip apie prekę, bet va būtent kaip apie paprastus žmonės, kurie jie ir yra viduj likę. Nes perdegti labai greitai galima ir tada bus labai blogai. Ir labai greitai karjera tada kris žemyn. Tai aš linkiu tiesiog jiems kuo ilgiau išlikti sveikais. Ir čia, ir čia. Mm-hmm. Taip, dar vienas klausimas nuo mūsų žiūrovų. Ir mes pamažu jau artėjom prie šito pokalbio pabaigos, beje. Vat, išėjau ir persišaldžiu truputėlį. Va. Benas klausė. Norėjau paklausti, ar po Eurovizijos konkurso išliko draugiški ryšiai su kitų šalių atstovais. Ar vis dar kartais susirašot, bendraujat, palaikot kažkokius tai ryšius? Aš žinau, kad su tau linkėjimus tikrai perdavė Barbara Pravi, nes aš kalbėjausi su ją prieš. Mes su irgi susirašinėjom ir prieš savaitę jinai čia buvo, rengė koncertą. Ir jinai sakė taip, Verup, mano buvo patys ten geriausi bičiuliai Eurovizijai. Žinau, kad ukrainiečiai irgi, aš buvau sutikęs Gauai ir ten jūs irgi kartais pasimėtot žinutėmis. Tikrai pasirašom ir irgi planavom susitikti, bet po to nepavyko dėl kažkaip, vat, bet šiaip tai praeitą kartą, kai buvo atvykę Gauai, susitikome su Barbara irgi. Robertas buvo jos koncerte, nes jinai kvietė į savo koncertą, aš turėjau eiti į gimtadienį labai gerų draugų, tai negalėjau niekaip. Bet mes susirašom, palaikom tikrai su Blind Channel kartais persimetam žinutėmis. Suomijos tie, kurie buvo tokie labai triukšmingi. Taip, taip. Tai va, tai yra tų tokių pažinčių likę, bet jos nėra taip labai stipriai, kad gilinamos. Kad dabar daro suvažiavimus du kartus per metus arba virtualius kažkokius tai vakarėlius, kur visi. Nes jūs tokia būtų linksma, kaip ten kursiokai būna dar kažkas. Tai 2029, žinai, 2021 Eurovizijos laida susitinka Zoom'e ir ta prasme ir gurkšnoja. Čia, man atrodo, tavo yra gera idėja Eurovizijos organizatoriam, žinai. Mhm. Gal ir būtų įdomu. Nežinau. Na gerai. Taip, dar vienas dalykas, apie kurį tikrai man atrodo, kad yra svarbu pakalbėti. Šį savaitgalį grupė Verup groja Vilniuje ir tą galima pamatyti visiškai. Kelias dainas nemokamai. Atliksime, ne pilną koncertą, bet kelias dainas. Taip. Ir tai yra Baltic Pride, tai yra LGBT, lygybės savaitė, sakykime taip, tai yra svarbus socialinis dalykas, tai yra svarbi šventė. Jūs grosit prie Baltojo tilto, tai bus tilto. Kas nori, visi gali ateiti pasiklausyti, ten bus ir kitų žinomų atlikėjų, žinau, kad Donatas Montvedas, taip pat taip. Bus dar keli artistai. Ką tau reiškia, ką jūsų grupė reiškia groti šitam renginiui, šitam pasirodymui?
Nes dėl to aš tai miniu, netgi ant savo kompaktinių plokštelių jūs esate uždėję Pride Edition, tai yra tam tikras simbolinis lipdukas, kad būtent tai yra būtent šito šventės metu, galbūt jūs dar tam padalinsiu šiek tiek šitų albumų ir taip toliau. Tai yra vėl, tai yra kalba apie laisvę, apie išsilaisvinimą. Aš manau, kad daugelis žmonių labai ilgai gyveno labai nelaisvai, savyje užsidarė, negalėjo rodyti savo jausmų. Aš žinau tokių atvejų, kur nu, tiesiog čia nieko blogo, čia nieks nelendam dabar, kaip, tai ko čia apie tas lovas reikalas? Ne, čia net ne apie lovas reikalas kalba. Pavyzdžiui, net gatvėje negalėjo eiti susikibę rankomis. O kas susikibti rankomis? Ką tai reiškia? Tik yra draugiškumas, tai yra meilė, tai yra gėris. Bet negalėjo labai ilgai ir dabar net nelabai gali. Ir merginos susikibusios, o vaikinai iš vis vyrai, jeigu du pamatysi susikibusios rankomis, tai užsakysiu, už, kas čia ir na, tai aš manau, kad tai yra apie laisvę ir mes esame už laisvę. Esame už tai, kad kiekvienas žmogus gali gyventi laisvai ir netrukdykime vienas kitam gyventi, aš taip pasakyčiau. Labai teisingi žodžiai. Ir iš tikrųjų, kai žmonės sako, kad šitos problemos nėra, kodėlgi jie čia dabar čia, kas čia per šventės, kur čia nu, visos tos... Tiesą sakant, nemalonai šnekos apie tai, kad ką čia demonstruojasi ir kaip čia kas čia taip toliau. Problema yra, ji tikrai, aš turiu begalę pažįstamų irgi LGBT žmonių, kurie iki šiol negali pasikalbėti su savo tėvais, netgi artimais draugais ir na, tiesiog tai yra nedrasu netgi pasakyti apie tam tikrus dalykus. Mhm. Ir aš manau, kad kol ta problema yra, tokios šventės yra prasmingos, reikšmingos ir tikrai... O jeigu kas nenori, neikyti tą šventę? Taip pat kaip ir man būna kažkoks, jeigu ten vyksta kažkoks koncertas ar kažkoks renginys, kuris manęs nedomina, aš neinu į jį ir gyvenu savo gyvenimą. Tad ir linkiu kiekvienam gyventi savo gyvenimą ir lankytis ten, kur jūs norite ir nedrausti kitiems lankytis, kurie nori. Bet pasakykime, kad tai vėlgi, tai nėra vien LGBT žmonių šventė, tai yra visų laisvų žmonių šventė. Kurie galės pasiklausyti muzikos ir pabūti kartu. Be abejo, ten vien pilna ateis žmonių, kurie galbūt ir nepriklauso tai LGBT visai bendruomeniai, bet jie palaiko, todėl kad tai yra... Ten visur bus mūsų šalies piliečiai. Mūsų šalis ir taip yra maža, tai kam reikia susiskaldyti į dar mažesnius burbuliukus? Taip, ir aš manau, kad mums atėjo metas šitą pokalbį ir baigti. Aš noriu tau padėkoti labai, kad tu užsukai šiandieną šį rytą pas mus čia, papasakoti apie albumą ir apie kitus dalykus. Noriu padėkoti visiems, kurie žiūrėjo. Mes išrinksim vieną iš jūsų ir pažymėsime komentaruose. Ir padovanosim šitą puikų Verup albumą. Čia pilasi toliau klausimai apie įvairius miestus. Gal atvyksit ir į Didžiąją Britaniją, ar yra tokių minčių? Yra. Britanija yra, ar ne? Mintis yra. Rudeniop, man atrodo. Rimtai, tai jau netgi net tik mintis, bet jau kažkas truputėlį pasižymėta. Ten, jo, truputėlį. Mhm. Britai, lietuviai, kurie gyvena Didžiojoje Britanijoje, ateikit būtinai į Verup koncertą, kai bus jūsų dabar, jūsų šalyje, kurioje jūs dabar esat. Ir atsiveskit britų draugų kartu su savimi. Čia irgi geras dalykas yra. Parodykit, kad gera muzika skamba Lietuvoje. Ir to labiau, kad didžioji dalis dainų yra angliškai, tai netgi jūsų draugai iš Didžiosios Britanijos supras, apie ką dainuojama. Oho. Geras dalykas. Taip. Man reikėtų įsidarbint jūsų žinios skleidėjų kažkokiu tai. Aš manau, sunkiai pirksim, bet bandysim. Bandysim, gerai. Čia buvo Vaidotas iš grupės Verų, palinkėjimai visiems ir geros dienos, geros likusios savaitės, geros vasaros, tau taip pat beje jau susiplanavai, kur tu važiuosi, kur yra artimiausias nudistų pležas, negalėjau be šitą mes, reikėlę. Mes, vasara yra mūsų darbymetis, tad vasara bus mažai tokio pasivažinėjimo šiaipsau. Tai va, net ir kitą savaitę mes skrendame, va, pavyzdžiui, turime, bet ten privatus bus renginys vis dėlto, bet tai skrendame pasakot. Į Tenerife, jo, bet negalėsim, net negalėsim nueiti, man atrodo, iki pležo, todėl kad bus darbų. Mhm. Neblogai, žinokit, privatus koncertai, Tenerife. Mhm. Jo, po to Rygoj, po to, nu tai žodžiu, visur. Tai linkiu, kad būtų kuo daugiau tų koncertų, o palsėjai spėsite rudenį, kai tie koncertai truputėlį nusės. Tiesiog darbingos vasaros. Dėkui. Naujų dainų, nes nors išleidot ką tik albumą, bet darykit jau naujas. Jau dirbam prie to. Puikiai. O tai lietuviškai užsiminėm, bus dar ar ne? Aš manyčiau, galiu pasakyti ant galo, kad mes galvojame, kad atsiras lietuviška daina link rudens. Super, tai va. Ir tie, kurie nesupranta angliškai, irgi galės klausytis ir suprasti, apie ką dainuojate. Viskas, gerai, nebekankinu tavęs daugiau. Dėkoju visiems žiūrovams, mes susimatysim šitoje studijoje, galbūt kitą savaitę ir pakalbėsim su dar kokiu nors įdomiu žmogumi. Ačiū, kad žiūrėjot, geros dienos.